Prieš 15 metų ieškodamas baldų savo namams, Remigijus internete pamatė sėdmaišius. Tačiau tuo metu parsisiųsti juos į Lietuvą buvo per brangu. Tad Remigijus nusprendė pats užpildyti Lietuvoje dar laisvą verslo nišą ir pradėjo siūti sėdmaišius. Taip gimė Pušku Pušku. Sveiki, labai malonu susipažinti. Malonu, baigiu. Ieškojate baldų savo namams, o vietoj to radote verslo idėją. Kaip ji gimė? Taip ir gimė. Ieškojau savo, nieko rinkoje neradau. Tas, kas man tiktų, kas patiktų. Ir sugalvojau pasigaminti tada pat savo sėdmišį savo namams. Savaitės gal kokia bėgyje, taip pagalvojau, kad o kodėl nepadarius iš to verslo, jeigu rinka tuščia. Tikrai matau, kad būtų galima gražesnių dalykų turėti. Taip ir prasidėjo. Tačiau nepaslaptis, kad tuo metu su baldų gamyba neturėjote visiškai nieko bendro. Iš kur jūs iš viso mokėtės, sėmėte žinių ir tai buvo dar prieš 15 metų. Net internete nebuvo galima visko rasti tiek daug, kiek dabar. Lietuvoje sėdmaišininkų nelabai buvo, tokie namudininkai gal daugiau, o užsienyje jau buvo. Iš vystytų pakankamai jau stiprių prekės ženklų. Tai stebėjau, kaip jie ką daro, kaip elgiasi, o pačius baldus, kai reikėjo sukonstruoti, tai ieškojau audinių, žiūrėjau tas, kas man patiktų. Konstruavau baldą. Bet tokį, kokio aš norėčiau. Gilinusi, kai iš ko jis susideda ir panašiai. Tai per praktiką. Praktika, informacijos paieška ir po truputį gavosi. Apie viską kalbate su plačia šypsena, tačiau jokios paslapties, kad nėra verslo be iššūkių ir problemų. Kai tu verslą augini, dažniausia pas tave būna tokia natūrali situacija, kad tu kasdien turi turėti iššūkių. Kai jau kažko neturi, kažkas jau reiškia negerai. Tai tų iššūkių visokių yra iš ko pagaminti pirmuosius didžiuosius užsakymus, pamenu, buvo ir tų finansų paieška, kaip auginti tą verslą, komandos atrinkimas ir taip toliau. Tai sakyčiau, tokie standartiniai verslo iššūkiai. Šokiai kaip ir pas visus kitus. Pamenu, gal kokių porą metų atgal gavom vieną labai didžiulį užsakymą, kurį turėjom padaryti labai labai greitai. Ten užsakymas buvo vieno mėnesio apyvartos vertės. Tai šokom su kolegom iš ofiso kartu į gamybą ir visi kartu darėm viską. O, geras. Jo. Esam turėję feilų kažkokių irgi, kur tiekėjai pavedė netinkamų žaliavų atvežę, tai kaip išvežėm 5 fūras sėdmaišių ir po to teko visas 5 parsivežti atgal pas save. Tai tokių iššūkių esam turėję. Bet kaip suprantu, esate stipri komanda. Jeigu jūsų kolegos net nutarė iš ofiso pasiraitoti rankovės ir ateiti gaminti sėdmaišių kartu, tai reiškia, kad tikrai jokie iššūkiai jų negąsdina. Tai taip, susirinkę turim labai stiprią komandą ir darbuojamės jau su daugeliu ne vienus metus, tai džiaugiuosi aš už komandą ir kai reikia, darom visi viską. Ir aš pats kaip direktorius einu ir darau. Ja, tai kai direktorius rodo tokį pavyzdį, ir komandai tada smagiau kartu darbuotis. Pušku Pušku šiuo metu gamina jau nebe tik sėdmaišius, tačiau jūs praplėtėt savo asortimentą. Tai ką galima rasti jūsų asortimente? Tai tie sėdmaišiai evoliucionuoja ir mes žingsnelis po žingsnelio visi žengiam į minkštų baldų tokią rinką. Šiaip, kas liečia mūsų standartinius gaminius, tai gaminame sėdmaišius, gaminame įvairias minkštas pagalvėlės, rankšluosčius mūsų sėdmaišiams gultams, kad prie baseino galėtų žmonės gulėti, užvalkalus ant sėdmaišių, kad terasoje galėtų apvilkti nuo lietaus sėdmaišius paslėpti. Jeigu kalbėtumėm apie mūsų nestandartinius gal gaminius, mūsų įmonė dar gamina ir daug įvairių minkštinimų sėdėjimui, paminkštinimui, mašinas. Esame gaminę ir miegmaišius, ir kai prasidėjo karas Ukrainoje, gaminome ir liemenės karinės. Tai iš principo viskas, kas minkšta ir ką galima pasiūti, prikimšti ir panašiai, tai mūsų įmonė ten specializuojasi. Tai gaminame pakankamai daug. Dabar jūsų produkciją galima įsigyti toli gražu ne tik Lietuvoje. Jūs išėjote į daugybę užsienio šalių, tai keliose užsienio šalyse dabar jūs galima rasti. Parduodam sėdmaišius iš tikrųjų globaliu mastu. Šiais metais, va, neseniai tikrinau dar statistiką, tai šiais metais jau esame įsiuntę sėdmaišių 38 šalis. Į kažkurią šalis ten nedaug, pavieniai tik tiesiog užsakymai yra, bet planas gal su Pušku Pušku buvo toks, kad gan stipriai įsivažiuoti Europoje, bet kol įsivažinėjom Europoje, pradėjo įsivažinėti ir visam pasaulyje. Tai siunčiam sėdmaišius ir į Ameriką, siunčiam ir į Čilę, ir į Australiją,
Japonijoje atsirado partneris ir jau porą metų darbuojamės. Tai tokios ganėtinai egzotinės šalys, kurios ir mus pačius labai džiugina, kai atsiranda tokie klientai. Baldų rinka nėra tokia, kad greitai viskas suktųsi ir greitai pirkimai vyktų. Tai su kai kuriais partneriais ten nuo vieno mėnesio iki trijų metų reikia dirbti, kad prasidėtų kažkokie tai pardavimai. Plečiamės tuo globaliu mastu ir vat, ko gero kitais metais turėsim labai labai stiprią naujieną, nes keisim savo prekės ženklą. 15 metų atidirbom su Pušku prekės ženklu, buvo viskas labai gerai, bet kuo toliau, tuo labiau plečiamės ir užsieniui tas Pušku pavadinimas nėra labai tinkamas, norint žaisti, būti stipri žaidėjų pasaulinėme lygmenyje. Dabar lankomės jūsų parduotuvėje šventiniu laikotarpiu ir atėjusi čia pastebėjau, kad keletas sėdmaišių yra supakuoti lyg dovanos. Ar dažnai žmonės renkasi sėdmaišius kaip dovaną? Ypač kalėdinių laikotarpių, būna žinoma ir gimtadieniais ir panašiai, bet kalėdinių laikotarpių pas mus vienas iš stipriausių laikotarpių yra, nes žmonės padovanoja didžiulį, didžiulį daiktą, kuris sąlyginai palyginus netiek ir daug kainuoja. Ne, jeigu kvepalų buteliukas kainuoja 100 ar 200 eurų, bet jis mažutis, bet kai tu atneši visą didelį sėdmaišį ir supakuotą į raudoną maišą, tai labai nudžiugini dovanų gavėjai. Ir pati tikrai norėčiau tokios dovanos. Tai tikiuosi, kad kalėdų senelis išgirs. Jūs versle sukatės jau 15 metų. Ar galėtumėte pasidalinti patarimais tiems, kurie dar tik svajoja apie savo verslą? Svajonės yra labai gerai, bet svajonės, kad jos įsipildytų, reikia pradėti dirbti. O jeigu yra noras, tik domėtis reikia, dirbti ir kai darai, viskas pasidaro. Aišku, kantrybės reikės, iššūkių bus, bet kai darai, viskas pasidaro. Ačiū Jums labai už nuoširdų pokalbį. Prašau.